Būkit pasveikinti, mėlyje broliai ir seserys Kristuje. Jau pirmoji advento savaitė, jau eina į pabaigą. Esame prie antrosios advento savaitės. Ir šiandien esame šeštadienyje ir kviečiu pasiklausyti gerosios naujienos. Jėzus ėjo per visus miestus ir kaimus, mokydamas sinagogose, skelbdamas karalystės evangeliją ir gydydamas visokias bei negalės. Matydamas minės, jis gailėjusi žmonių, nes jie buvo suvargę ir apleisti, lyg avys be piemens. Tuomet jis tarė mokiniams, pjūtis didelė, o darbininkų maža. Melskite pjūties šeimininką, kad atsiųstų darbininkų į savo pjūtį. Pasišaukęs 12 mokinių, Jėzus suteikė jiems valdžią netyrosioms dvasioms, kad išvarinėtų jas ir gydytų visokias ligas bei negalės. Tuos mokinius Jėzus išsiuntė duodamas jiems nurodymų. Lankykite pražuvusias Izraelio namų avis. Eikite ir skelbkite, jog prisiartino dangaus karalystė. Gydykite ligonius, prikelkite mirusius, nuvalykite raupsuotus, išvarinėkite demonus. Dovanai gavote, dovanai ir duokite. Labai jau praktiška šios dienos evangelija, kurią mes ką tik girdėjome. Ir būtent šios dienos evangelija yra labai konkreti ir labai aiški ir galinti labai tikrai duoti gerą tokį stimulą mūsų būtent veikimui. Veikimui, kuris grįstas Dievo meilė, atvirumu Dievo valiai. Tas mūsų veikimas, jis iš tikrųjų yra remtinas būtent dovanomis, talentais, kuriais mes esame iš tikrųjų apdovanoti. Ir būtent jau su ta talentų, sakykime, dilema mes jau buvom susidūrę praeitais liturginiais metais, kur iš tikrųjų sutikome 3 tarnus, šeimininką, kuris padalėjo talentus tam, kad tuos talentus leistų į apyvartą. Ir būtent tas visas krikščioniškas skelbimas, tas ėjimas ir tas veikimas dėl dangaus karalystės, dėl sielų išganimo, tuos talentus ima mumyse ir padaugina. Labai yra svarbu atkreipti dėmesį į tai, kad tos dovanotos Dievo savybės, jos niekada nemąžta, jeigu jomis dalinamasi. Jos išlieka mažomis, jeigu jomis nesidalinama. Ir būtent šios dienos evangelija mus ir skatina tomis dovanomis imti ir dalintis. Dalinti Dievo gailestingumą, dalinti Dievo iščias. Kad toji meilė būtų vis labiau ir labiau siektina ir pasiekiama. Šventasis Augustinas, vienas iš bažnyčios, sakykime, šulų, korifėjų, labai yra gražiai pasakęs, kad meilė, kuri yra dalyjama, jinai auga. Taipogi ir tos Dievo dovanos, tos Dievo savybės, kuriomis mus jis apdovanoja, kai mes tomis savybėmis dalinamės, liudijame per savo veikimą, jos ima ir auga. Būtent tas pats šventasis Ignacas Loyola tikrai irgi būtent savo dvasinėse pratybose irgi tą patį sako, kad dovana, kurią mes dalyjamės, jinai nemąžta. Jinai yra auganti.
Ir čia mes iš tikrųjų šiandien susidurėme su tokiu, sakykime, provokaciniu truputėlį klausimu. Kiek mano krikščioniškas gyvenimas iš tikrųjų yra savitikslis? Ar man užtenka tik tai pakasti, tarkim, tą talentą žemėje ir apsiriboti savo, pat kaip individualybės ugdymu, savo paties tokiu augimu, ar aš esu panašus į tą, kurį iš tikrųjų Jėzus siunčia. Siunčia tam, kad tą gerą naujieną ne tik per tą asmeninį santykį su Jėzumi išreikštume, bet per tą ir artimo meilę, per tą talento dalymąsi, per tos dovanos dalymąsi. Tai iš tikrųjų, ką mes turėtume žinoti, tai kad krikščionis, katalikas yra ne vien tik maldo žmogus, bet jo būtent tą asmeninį santykį turi keisti santykį su artimu. Mes būna maldoj, bet visą tai, ką mes išgyvenam maldos metu, mes turime nešti kitam.